Sveiki, esu Audra, dirbu mobiliai laiškininkė jau beveik 2 metai. Prieš tai dirbau pašto viršininkė, išdirbau 21 metus. Kada paštas buvo uždaromas, man pasiūlė tapti mobiliai laiškininkė. Nu, ilgai negalvojus, apsiėmiau. Šiaip man darbas yra mielesnis, nes yra judėjimas, bendravimas su žmonėm, su daugiau žmonių, nes ne visi ateidavo į paštą. O kas pasikeitė faktiškai? Mažai kas pasikeitė, nes dabar, kai mobilus laiškininkai, mes suteikėm beveik visas paslaugas, ką suteikdavom pašte. Vidutiniškai per dieną būna 30-40 laiškų paprastų ir kokia 15-20 siuntinių. Vidurkis čia būtų. O būna dienų, kad ir labai daug būna. 80 vieną kartą turėjau registruoti laiškų. Mobilus laiškininko darbą žmonės vertina gerai. Tikrai gerai. Pradžioju kažkaip skeptiškai vertinu, o dabar labai patenkinti. Matau, kad tikrai kokybiškas greitas darbas su planšete. Būna, kad važiuoji ir susistabdo tave su knygele elektros, nes žinau, kad tu viską turi ir vietu va prie mašinos priimi mokestį. Nu, patogu, tikrai patenkinti žmonės.